jau vakarėje temsta, o mes pamatom feisbuke skelbimą, kad prie mūsų namo, netoli prie kito namo, kažkas pametė telefoną ir mes dabar einam pažiūrėti, gal rasim. Paieškosim tiesiog. Jau iš jums nes reikia kivę kakutį surinkti. Pamažu pasakyti pačią pradžią. Sveiki, užsukiai mano kanalą ir žiūrintis mano vlogą. Čia pradedu vlogą ir norėjau pasakyti dabar, kad telefono neradom, tai eisim tiesiog pasivaikščioti aplink namus. Čia jau tamsta, kaip matot, visur šviesos. Pavaikščiosim ir eisim namo, nes toli eiti tamsu paros metu nelabai norisi. Tai mes ir neisim. Kai buvau paauglė, pradėjom daryti angelus, nes kol buvau vaikas, dar tokios mados nebuvo. Tai va, tai dabar kivis rankose pabandysiu vėl. Ai, kaip šalta, nenoriu. Na, kaip mano angelas. Matosi truputį. Šaltos rankos, sniegas. Noriu namo, kelnes užlapo. Atėjom praritaus kabininę, sustojom, čia paprasojo mano akiniai iš karto, nuo šiltos kaktos. Ir mes čia tik taip prie šito trijų karalių sustojom. Čia iš tikrųjų kalėdų senis, bet man jisai kaip vienas iš trijų karalių. Tai va, o rytoj yra tik penkta diena, o poryt yra trys karaliai. Taigi matėt, kokia kaukė ant vazono užmauta. Tai dabar einam namo. Sunkiai einame į maksimą apsipirkti. Šį kartą apsipirksime labai daug. Todėl paimu darbą. Oi, atsiprašau. Štai pusėmau tokį nemažą maišiuką. Pusinešti reikės. O vyras įmoko prie niekas, jam negalima kelti sunkiai, nes jis po operacijų. Gerai, einam. Ta šalta žiema, bet kitą savaitę jau pradės tirti. Ir kiek girdėjo, tai Europoje taip pat pridarė bėdų šalčiai, pūgos, sniegai ir taip toliau. Ir mes dabar čia, o matot, stinga pripustyta. Ir mes dabar taip einam į parduotuvę. Ir važiuojam liftu į maksimos apačią, o paskui iškelsim vėl į viršų. Čia geros turėtų būti kolonėlės. Viską turiu, nieko iš šitos skyriaus nereikia ir laikrodį turiu. O, kaip gerai. Štai parėjomės parduotuvės ir tokį, štai čia kaip. Išmušė mums, mes labai daug pirkom. Mes apsipirkom visą laiką savitarnos kasuose. Ir štai pirkom kiaušinių. Dvi dėžutės. Taip. Toliau. Spagečiai pilno, nepilno viso grūdo. Kaip visada šitas sūrio. Kakavos. Aš neparodau. Močitės kakava. Taip pat nusipirkom kukurūzų, vyrui čia yra sūrio skonio, o man yra druska. Kivi čia dantukams, lašišos, kaip jie vadinasi, lašišų nugarinės, nugarkauliai. Taip pat dažu plaukams, nes jau reikia dažyti. Natūralaus jogurto graikiško nebuvo. Ir aš norėjau Red Bullio. Tai va, tai dar dvi šitus paėmiau. Aš pastebėjau, kad kai kurie kiti energiniai gėrimai nėra tokie skanus ir netgi neskanus. O, sunkus. Netgi neskanus. Aš neišlaikau. Kėdėčiu odžią. Aha. Dabar čia sudėliojau viską. Ir man liko vietos. Taip pat pirkom sviesto tokio. Sūdėtų kepintų riešutų. Čia vyras mėgsta. Čia yra
kiaulienos, kažkokios išpjovos, nežinau, kokios. Kiauliena. Mentė. Kiaulienos. Ir taip pat mineralinio su skoniu. Akvilė mineralinis su spanguolėm ir avietėm. Netilpant savo kopūstas. Daržovės šaldytos. Netilpa. Mes maišeliais perkam pieną. Turim kibiriukus tam įstatyti. Čia prie to paties daržovės. Faršas. Kiaulienos faršas. Statom pilį. Ir čia panaudojom jau savo pirktus ir vieną kartą naudotus daug kartinės maišelius virimui. Tai obuoliai. Toliau. Dar vienas, aišku, mineralinio. Nusipirkom du ir vyras labai labai sunkiai nešė. Kievi kitokie skanėstai. Majonezas be konservantų, omega 3 yra daug parašyta. Riešutai su lobelėmis, žemės riešutai su lobelėmis ir pomidorų padažas. Ir dabar įdėjau atgal. Ir dabar parodysiu, ką dar pirkau. Aš dingstu, neišjunk. Atsiradau. Štai tokį kilimėlį balkonui, kad būtų šilta ar minkšta. Ir nešiai balkoną pasitiest. Tai va, kaip faina. Tai tiek. Jeigu jūs kada norėsit atvykti į svečius pas mane, į svečius, kaip aš jau pasakiau, svečius, tai va čia gyvenu. O šiaip vaikštom, va čia sukibiu, truputį pasivaikštom į tą pusę, į šitą. Čia yra smėliadėžė vaikam žaisti. Jei pirksit butą prie manęs, pirkit, bus smėliadėžė. Praeinam, praeinam, praeinam. O dabar parodysiu, kur yra mokykla. Čia yra toks, kai ir čia yra viršui balkonai. Ir va tiesiai einant, gal matysis ten už P ženklo, aikštelė ženklo, yra mokykla. Čia yra mano mokykla, aš ją baigiau. Ir mano mokykla, kurią baigiau dabar prie pat mano namų. Nors gyvenau toliau kitur visai, net kitam mikrorajone. O dabar išjunkite operatorių, nes kivikas vėl pakakojo. Tai va, pavaikštom biškį, jau užsimanėm paskutinį metu tamsoje pasivaikštos, kad dienos labai trumpos, nespėjai nieko ir jau vakaras. Ir mes buvom prie pro gimnazijos, dabar esame netoli jau prieinam gimnaziją, bet aš ne apie tai norėjau pasakyti, kad pradėjau jogą daryti. Man vis gundė tą jogą ir galvojau, pradedantiesiems jūs pabandysiu. Parsisiunčiu programėlę ir va dabar darau, kad jau dariau vieną kartą. Šiandien irgi laukia vakaras. Padarau, susiruošiu miegot ir į lovą. Tai dar spėjo kūnas pailsėti po jogos. Nežinau, ar to reikia, bet gal jeigu reikia, tai spėjau pailsėti. Ir tada miego. Tai va, grįšim, turėsiu susiverti apyrankę, kurių turiu labai daug, bet dar turiu žalę, kuri man sutrūko, tai man tas, kur dar yra, nu, vat, čia labai jau daug, nesutraukyčiau. Yra dar viena žalia, kuri sutrūko, tai tas susiversiu, nes labai gerai, kad man sesuo iš Italijos atsindė gumyčių, su kuriuo verima, ir jinai prisipirkus tokių visokių iš Amazon, o man atrodo, Lietuva Amazon nesiunčia tai dėl to, kad kažkaip ten su Lietuva nesudarė sutarties. Tai va, einam toliau iki gimnazijos. Iškviesiu kivį pokštą. Kivikai, ateik. Ai, koks bėgnus ir purtė ir bėgs dabar. Aš labiau sušalau rankas, ką rankas sušalo negu kivis jam, tai visai patiko. Sesuo man padovanojo štai tokią papuošalų dėžutę. Jis va tokia yra čia serdo.
Tai padarė ir čia. Ir čia yra tos tokios virvelės, kaip sakiau, šią, kaip buvom, pasidaryti. Aš nežinau, kaip čia sidaro. Pasidaryti, susiverti apyrankę, nes tokios apyrankės turiu, o dar viena. Tai dar turiu gal dvi ar tris žalias, paskui baltą ir dvi juodas. Tai pasikeisti reikia spalvas, kartais prisiderit. Vaikščiojimas baigtas, mano laikrodis rodo. Žodžiu, dabar tik tai parėjom, tai aš kad jisai... Tai aš kai atidarysiu, tai tada pratesim filmavimą. Ir būtent nusimenuose aš, nes neprisimenu, kur pasidėjau tuos karoliukus. Būtent laikiau šios kuprinės kišenėliai ir paskui kažkur tiesiog pasidėjau, nes reikia tvarkingai susidėliot. Ir aš kažkur pasidėjau ir dabar, kur buvo mano didžiausia tikimybė, kur jie padėti, paieškau, bet neradau. Ir dabar neįsivaizduoju, nebent atsitiktinai yra svarba, kai ieškosiu, būtent netingėsiu, turėsiu daugiau laiko ir ieškosiu, rasiu. Bet kažkada net gaminu niekai, bandau prisiminti, kaip išėmiau iš rankinės ir kur aš sudėjau, neprisimenu visiškai. Tai va, tai karoliukų šiandien nesusiversiu, apie rankės nesusiversiu. Dabar noriu papasakoti truputį apie kiviuką. Ir kadangi daugiau jau niekur šiandien neįsime, tai kiviukai štai nuimsim petnešas. Ir jisai mėgsta, kai nuima petnešas, bet kai uždeda nelabai. Tai va, tai dabar norėjau papasakoti truputį apie kivį. Kad aš jam prižiūriu dabar dantis kitaip, negu anksčiau. Kas žiūrėjo mano praeitą vlogą, matė, kad atsiuntė man užsakytus tokius dantų šepetukus, kur sumaunėm piršto šeriukai yra ir dantų pastą gali valyti. Aišku, ne žmonių dantų pastą. Aš turiu nupirkus šuniškos dantų pastos. Ir kivis visai gerai priima, nes kai valydavau su tikru dantų šepetuku, tai bijodavo labiau negu su šitu pirštu, kai valau. Nes jis galvoja, kad aš tiesiog jam pirštu ir valau. Jis kažkaip nemato, kad ten yra toksai šeriukai padarytas toks dantų šepetukas. Ir jisai dabar labai gerinasi, nes jis taip pat dar gauna ir vakare pagaliuką. Žiūrėkit reakciją, skanu į pagaliuką. Na ir aš paskui jam duosiu. Tai čia toksai yra taip pat dantų valymuisi, kad apnašas nuvalytų, jisai yra kietesnis, bet ne per kietas, todėl kivis netingi jo kramtyti, nes kai yra kietas, reikia daug darbo įdėti, labai kramtyti ir seilėm minkštinti ir taip toliau, tada kivis tingi. O čia toksai dantims apnašomas pakramtyti. Tai va, tai dabar baigiu šitą vlogą. Jeigu patinka jums kiviukas, spauskite patiktuką ir prenumeruokite kanalą. Jeigu patinka kiviukas, galite paremti Contribee.com platformoje, nupirkti kiviukui dantų pastas, juokauju, nupirkame jam. Taip pat galite užeiti į Facebook'o grupę vlogerė Loreta Mažonė. Ate!